Stuko akmuo antrasis pagal dydį riedulys Lietuvoje. Stūkso jis 6 km į pietus nuo Anykščių, Anykščių Šilelio kraštovaizdžio draustinyje, netoli Šventosios upės. Tai gamtos, mitologijos ir istorijos paminklas. Šis milžinas sveria apie 265 tonas, yra 7 m 54 cm ilgio, 7 m 34 cm pločio ir 5 m 70 cm aukščio. Akmenyje iškalti Lituanikos lakūnų Stepono Dariaus ir Stasio Girėno bareljefai bei jų testamento žodžiai lietuvių tautai. Apie puntuko akmenį sklando legendos. Vienoje iš jų pasakojama, kaip velnės nešęs akmenį bažnyčiai nugriauti, o pragydus gaidžiams jį pametė Šilelyje.